Atsimerkime. Pirmiausiai išgirskime garsus išorės. Galima suprasti, kokie tie garsai, tai gal girdim tolumoj kokius laukia garsus. Esame čia ir dabar. Žinome, kad mūsų buvimas yra iš Dievo buvimo, iš jo meilės. Esu čia. Esu dėl to, kad Dieve tu esi. Kad nori, kad aš būčiau. Dėkuoju tau viešpatie už buvimą, už egzistavimą, už gyvenimą. Dėkuoju tau viešpatie ir prašau, kad mano buvimas būtų palaimintas. Atkreipi dėmesį į savo kūną, kaip jaučiasi kūnas šiandien. Galbūt kažką skauda, pavargęs. Kažkus. O gal viskas gerai ir galiu dėkoti Dievui. Jeigu pastebi kokią savo trūkumą negalę, galiu drąsiai sakyti viešpatie, pavedu tau, kad gydytum. Gydyk mane viešpatie. Apglėbk mane viešpatie. Kaip šventajame rašte parašyta, aš glaudžiu jūs tarsi motiną, glaudžia savo kūdikis. Apglėbiu jūs savo ranka, savo sparnais. Esu saugus kaip prie motinos krūtinės. Dedu ant jūsų ranką. Vedu jūs. Jeigu įeisi jį į vandenį, ten aš būsiu su jumis. Jei įeisite į ugnį ir ten ves mano ranka. Tad viešpatie ieškau tavo rankos, tavo palaikymo. Glaudžiuosi prie tavęs. Įsikabinu į tavo ranką. Mane tu neši, tu mane vedi. Tu mane globoji. Visada prisimenu, kad tu svarbiausias viešpatie. Ir su tavim būti tai reiškia man visa jėga, visa malonė. Todėl savo vidumi, savo jausmais viską keliu į tave. Būti su tavim ir į tave žiūrėti, į tave pakelti akis. Į tave pakelti jausmus. Jeigu pastebi dalykus, kurie vėl ir vėl išlenda, juos tau pavedu. Pavedu tau viešpatį. Į tavo rankas atiduodu visą tai. Jėzau, į tavo rankas atiduodu. Jėzau, į tavo rankas atiduodu. Paleidžiu ir atleidžiu viešpatį Jėzau pasigėlėjai. Paleidžiu ir atleidžiu viešpatį Jėzau pasigėlėjai. Dėkuoju, kad tu jau pradėjai šitą procesą viešpatį, apvalydamas kiekvieną. Apvalai savo malonę.
apvalai savo galybę, jėgą, savo ugnimi, savo švelnumą. Apvalyk mane visiškai. Duok naują širdį. Duok naują dvasį. Naują gyvenimą. Tegu kaip vanduo, kuris bėga, valo mane kaip kokį indą. Tegu kaip ugnis, kuri degina, išdegina visą, kas negero. Tegu kaip oras, kaip vėjas, kuris pučia. Tegu išvalo visą, kas manyje. Galiu atkreipti dėmesį į kvėpavimą, kaip įkvėpia ir kaip iškvėpia. Ir sujungti su malda, kai įkvėpia priimu tavo malonę. Tavo pagalbą. Priimu tavo malonę ir pagalbą ir meilę, artumą, išmintį. Pasitikiu tavim. Su kiekvienu įkvėpimu. Su kiekvienu priimimu. Priimu tavo malonę. O kai iškvėpiu, pavedu tavo viešpatie savo dalykus, savo reiklus, save pačią, patį. Ypatingai tai, kas sunkina, neleidžia gyventi. Atiduodu, paleidžiu ir atleidžiu viešpatie Jėzau pasigailėk. Paleidžiu ir atleidžiu viešpatie Jėzau pasigailėk. Paleidžiu ir atleidžiu, viešpatie Jėzau pasigailėk. Paleidžiu ir atleidžiu, viešpatie Jėzau pasigailėk. Kas tai bebūtų jausmas, kažkoks, ar mintis, ar prisiminimai, ir vėl kažkokie norai. Viską paleidžiu į tavo rankas. Svarbiausia tau atsiduoti. Paleidžiu ir atleidžiu viešpatie Jėzau pasigailėk. Ką tik pastebi savyje, atiduodu į tavo širdį, tavo rankas. Ir keliu savo dvasį, keliu savo žvilgsnį į tave. Savo visą, kas manyje, tegal būna pakilėta į tave. Kaip gėlė, kuri skleidžiasi saulėj pakilus. Kaip augalai auga į viršų, taip tegu mano dvasia būna pakilėta į tave, kuris esi danguje. O tas dangus visur čia. Keliu savo dvasį į tave, kuris sėdi soste. Keliu į tave savo dvasį. Dedu visą pasitikėjimą į tave. Tu gali mano tapatybę sustiprinti, mano aš, tikrai aš, apvalyti nuo egoizmo. Savanaudiškumo.
atiduodu savo savanaudiškumą tau, savo įgeidžius, savo net ir poreikius, viską atiduodu į tavo rankas, tu geriau žinai, kaip su tuo elgtis. Išlaisink mane, išlaisink žmonės, į kuriuos įsikabinęs esu. Visa, kas mano, yra tavo, tau pavedu. Savo tikslus, savo darbą, savo jėgas, savo visas priemonės. Savo rezultatus. Visa, kas manyje ir ką pastebi, atiduodu į tavo rankas. Į tavo žvilgsnį, į tavo šviesą. Jėzus nuėjo. Iš paskos sekė gausi minia ir jį spaustė spaudė. Ten buvo viena moteris, jau 12 metų serganti kraujoplūdžiu. Nemažai iškentėjusi nuo daugelio gydytojų ir išleidusi visą, ką turėjo, ji niekiek nepasitaisė, bet dar ėjo blogin ir blogin. Išgirdusi apie Jėzų, ji prasiskverbė pro minę ir iš nugaros prisilietė prie jo apsiausto. Matys sau kalbėjo: jeigu paliesiu bent jo drabužį, išgysiu. Bematant kraujas jai nustojo plūdes ir ji pajuto kūnu, kad yra pasveikusi iš savo negalios. O Jėzus iš karto pajuto, kad iš jo išėjo jėga ir atsigręžęs į minę paklausė: kas prisilietė prie mano apsiausto? Mokiniai jam atsakė: pats matai, kaip minė tave spaudžia, ir dar klausi, kas mane palietė. Bet Jėzus tebesidairė tos, kuri buvo tai padariusi. Moteris išėjo į priekį, įsigandus ir virpėdama, nežinojo, kas jai atsitiko. Ir puolusi prieš jį ant kelių, papasakojo visą teisybę. O jis tarė jai: dukterie, tavo tikėjimas išgelbėjo tave, eik rami ir būk išgyjusi iš savo ligos. Gali matyti gausią minę, kuri eina keliu, besistumdindama, norom, nenorom, bet nori išgirsti Jėzų, būti šalia Jėzus. Jie visi kažko tai nori. Galima tą jų bendrą jauseną, jų susidomėjimą Jėzumi suprasti, įsigilinti. Visa minė spaudžia Jėzų, nori kažką gauti, kažką nori paimti, kažką išgirsti. Tą ilgesį jaučiu, tą norą, tą dabar gausi arba negausi niekada. Dabar yra galimybė gauti kažko, būti apdovanotam, apdovanotai. Gal kažką pasakys, gal ką padarys, gal suteiks malonę.
jaučiame jų nerimą, jų poreikis. Ar ligos atveju, ar santykių, ar kitų dalykų. Jaučiame tą spūstį. Ir Jėzus žiūri iš tos minios į kiekvieną žmogų, kuris tik galės priimti šitą malonę. Matykime arba bent jau jauskime Jėzaus žvilgsnį. Ar yra čia žmogus, kuris priima malonę? Ar yra toksai, kuris galėtų priimti tą malonę, kurią nori duoti. Dėl to Jėzus žiūri vieną pusę, kitą dairosi, sako žodžius, atsiverskite, priimkite malonę. Visi kažko nori. Štai viena moteris patikėjusi, kad gali išgyti. Jei tik prisilies prie Jėzaus rūbo, išgis. Bet jinai serga. O pagal įstatymą negalėjo sirgdama ateiti prie žmonių. Nes toks įstatymas, kuris skelbia, jeigu ligonis paliečia kitą žmogų, ta žmogus tampa irgi ligoniu. Ir negali eiti į šventyklą. Turi apsivalyti visą savaitę. Taigi turi atsitraukti nuo šventų dalykų. O moteris tai žinodama, nes jis serga dieną ir naktį, plūsta į kraujas. Tai neįprastas kraujavimas, bet kažkoks sutrikimas organizmo. Jis praranda visas jėgas. Praranda savo gyvenimą, kenčia nuo gydytojų. Visi tik tai lupa pinigus, bet pati jau negali nieko sugalvoti. Visokių išbandžiusi vaistų ir gydymo būdų. Jinai lieka tik tai su viena galimybė. Jėzus gali mane pagydyti. Arba daugiau jau niekas negali. Todėl viską palikusi ir jau nieko nebijodama, moteris pradeda verštis pro minę. Gal pro kojas eina, šliaužia, dumėsi, kad tik prieitų prie Jėzaus. Ir savo viduje kartoja, jeigu tik pasipriliesiu, išgysiu. Jei tik tai turėsiu ryšį su Jėzumi, prisiliesiu prie jo, viskas keisis. Viskas keisis. Jinai taip meldžiasi, jeigu tikrai paliesiu Viešpatį, jeigu tik galėsiu. Tu mano gydytojas, mano laisvė, mano malonė. Ir veržiasi pro minę, prastumdo kitus, gal patiria murmėjimą ir žmonių nepasitenkinimą, kad čia nei veržiasi, nei vietoj. Ir kartoju, jeigu tik tai paliesiu, išgysiu. Jei tik tai paliesiu Jėzų, jo rūbą, išgysiu. Ir štai jinai prieina prie Jėzus, prie jo kojų,
prie jo apsiausto ir tiesia ranką ir paliečia jo rūbą. Jėga iš Jėzaus išeina ir pripildo moterį. Išgydymo jėga, šventosios dvasios malonė. Pripildo moterį. Ir jinai jaučia, kad pasveiko. Jau yra kita būklė. Jinai išgyja ne tik iš ligos, bet atranda save tikrąją. Iki šiol buvo jos vardas ta, kuri kraujuoja. Moteris, kuri kraujuoja. Ir kaimynai, ir giminės taip ir vadino. Ai, tai ta, kur kraujuoja. Nurašė, nu. Visiškai netiki jos viltimi ir gerumu. Ir dabar yra galimybė būti perkeista ir neįperkeičiama, prisiliesdama prie rūbų. Tampa moteris, kuri tiki. Dievo vaikas. Pasitikinti. Ir Jėzus jaučia, kad išeina jėga iš jo. Ir pagydė. Kažkas patikėjo. Kažkas gyvena jo vertybių. Ir klausia, kas mane palietė. Kas palietė mano apsiaustą? Kas mane palietė? Mokiniai sako, matai, kad spaudžia iš visų pusių. Tu klausi, kas palietė. Bet Jėzus svarbiausia tikėjimo prisilietimas prie jo. Gydantis prisilietimas. Su visa viltim, jeigu tik prisilies, jeigu tik tai pakelsi ranką prie viešpaties, išgysi. Ir Jėzus pajuto tą ir ieško, kur yra ta, kuri taip tiki. Ir moteris išėjo į priekį, įsigandusi ir pėdama, nežinojo, kad įvyko išgydymas, išlaisvinimas, iš viso niūrumo, iš viso negyvenimo, iš viso priespaudos. Ir prisipažino, aš esu ta, kuri patikėjo. Aš esu. Ir nebijoti pasakyti, aš esu, kai tarsi apsinuoginus, nieko nesiremti savo teisumu, nei savo nuveiktais darbais ar savo kažkokiu ypatingom savybėm, bet išeiti visiškai. Viskas tik iš malonės ateina. Ir Jėzus patvirtina, dukterie, tavo tikėjimas išgelbėjo tave. Eik ramiai ir būk išgyjus iš savo ligos. Patvirtina, padrasina. Tikrai tiki, labai gerai. Tave išgydo tikėjimas. Priima moterį šitą padrasinimą. Moteris atranda naują viltį, naują gyvenimą.
dabar laikas man, stebinčiam, stebinčiai, prieiti prie Jėzaus ir su tikėjimu paliesti jo rūbą. Galiu matyti savo kažkokią negalę ir tą visą negalę sudėti į jo rūbą. Tai, kas mane kankina ir man neduoda gyventi, uždaro mane. Ateinu su tuo visu sunkumu ir paliečiu rūbą. Ir klausau, ką Jėzus sako. Stengiuosi išgyventi šitą jautimą. Jei tik paliesi rūbą, išgysiu. Viskas keisis. Tai asmeniniam susitikime su Jėzum dabar palieskime su tikėjimu jo rūbą ir kalbėkime su juo. Pasakykime, kuo gyvenam, kuo trokštam. Atiduokime save pačius. Jeigu nerandame savo žodžių, galim kartoti kokią frazę. Atsiduodu tau, Jėzu. Prisiliečiu prie tavęs. Sudedu viltis į tave. Pasitikiu tave. Paleidžiu ir atleidžiu viešpatį Jėzu pasigėliai. Myliu tave.
Dėkokime Jėzui už galimybę susitikti su Juo ir Jam pavesti, ir kad Jis priima viską ir laimina, teikia malonę. Padėkokime Jam šitą maldą ir prašykime pagalbos eiti toliau per gyvenimą su Juo. Ir baigime mūsų meditaciją, Tėve mūsų malda. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto.